Labas. O grybų dar neradom. Labai geras šašlykinis. Gali didelės malkas krauti. Mhm. Dažnai va taip. Tačiau... Dažnai kepi šašlykus. Labai dažnai. Tai tu specialistas, taip? Nu, jau jaučiu, kaip kada apversti, kiek kep, kiek nekep, kad būtų dar ir iškepus, ir sultinga vištytė, tas šašlykas. O kaip angliškai šašlykas? Yra toks žodis? Barbecue. Rimtai? Barbecue tai yra ta, kur atsidaro, kepsniuką įdedi ir uždarai. O šašlykas šašlyk? Šašlyk? Čia ne rusiškas šašlykas žodis? Šašlyk. Čia iš Kaukazo. Na ką, šašlykai? Nu, beveik, bet ar labai karšta. Atsinešu vandenuką. Gan didelį gabalai. O, lyg pradėjo labai, pačiu laiku, labai gerai. Gyvas vanduo, mūti, pažiūrėk, žuvis išlinda valgyti batoną. Pilte, tu blogai elgiesi. Na, mūti. Žiūrėk. Bet nesimato visiškai. O ten tai karpių kiek mato. Jeigu dabar praplauktum, tai galvotų, kad batonas plaukia ir išpūk. Ir išpūk. Vaikai čia nesimaudykit. Matot, kaip pakutenti jūs galėtų. Tai žinai, būtų ta žuvutė ratas. Ir žuvis valgo. O čia yra viena raudona. Matau. Kaip čepsi, girdit kaip čepsi. Nekultūringas kokios. Nu, grinai žemaitiškos, kaimietiškos. Aš maniau, kad čia lietus liečia rimtai jos čepsi. Stebime, kaip maitinamos žuvys ir kaip jos čepsi. Ir girdite tas garsas. Pasižiūrėkit. Okay, we're watching now how fish, they are eating some bread, they are being fed. And we can hear that sound, that funny sound, how they are enjoying the food, like... Can you hear it? Ir suprantam, Labai smagu yra paskui sėdi kavo geri ir grožėsi savo darbą. Ką darai, Kristina? Aš pilstu kompotą. Čia yra kompotas. O kas yra kompotas? What is... A different berry drink. You can take any berries you have, even apple, even pear, even cherries, even anything. And you have compotas. Yes. And after boiling for a while, you add a little bit of sugar, and you have a wonderful, colorful drink, and we call it kompotas. Vadiname kompotas. Rusiškai taip pat kompot. Paruski kompot. In Russian kompot. Vaikučiai, ką veikia vaikučiai? Aš jam rodau, kokį mygtuką spaudžiu. Aišku. Galiu įdėti vaikų. Tuos jau Manęs bent jau čia. Pauliau, atik čia. Pauliau, tik Pauliau. visiems labai įdomu. Tokie du dideli langai. Kada va? Čia jūsų namai. Pakartok. Čia tavo kas? Čia namai tavo, čia tu tik tai gimėjai. Gimiau ir užaugau čia, baigiau gimnaziją čia. Yra šliurės, yra koliuris, šliurės, užsidėkite, vaikščiokit. Man Čia Inga? Išsirinkit šliurės. Parodysiu tu vieną dalyką. Eikit. Čia
Ar bus norinčių didelio puodelį? Ne, mes geriau kelis kartus išgersim. Today we are in Samogityje. Samogityje in Lithuanian Žemaitija. And we will ask some people how do they speak their language. Now you're going to hear Samogitian language. Samogitian language is žemaičių. kalba. Wow. Visai kitoks žodis. Kaip čia taip sugalvojai? Skaiste, man prašau porą žodžių žemaitiškai. Viskas labai gera, labai skania, labai smagi. Visi esam laimingi, linksmi ir turtingi. Viskas. Viskas yra labai smagi. Nesijaudinti, gerą maitintis. Žemaičių patarlė. Ir būsi sveiks. Va, medikė, gal daktars. Smagi. Ką reiškia smagi? Smagiai, linksmai. Smagi reiškia smagiai. Taip. O kaip ten dar? O tu galvoji, aš atsimenu. Gera? Gera. O neatsimenu. Tai gerai, ar ne? Tai yra gerai. Kaip ten dar galima būti, jeigu smagia smagiai, gera gerai. Tai viskas yra labai labai gerai. Vot trumpai rašyti. Tai va, viskas yra labai labai gerai, dabar žemaitiškai dar ką. Viskas yra labai labai gera. Gera. Labai labai gera. Šveržinasi kažkur